afternoon. And we meet again at the last session for us. No? Taigi, labas vakaras ir mes susitinkame vėl mūsų paskutiniai paskaitai šiandien. So today our topic is longevity and physical mental being in Tibetan medicine. Ir šios dienos tema tai yra ilgamžiškumas ir fizinis bei psichinis gerbūvis Tibeto medicinoje. As we talked before yesterday, that the mind and body, they are interconnected with each other. Okay? Užvakar jau kalbėjom, kad protas ir kūnas jie priklauso vienas nuo kito, yra tarpusavy priklausomi. They are different entities, but they work together since the conception until death. Jie yra skirtingi dalykai, bet jie veikia kartu nuo pat pradėjimo iki mūsų mirties. Even after that, the subtle wind, subtle loom or wind, which I guess falls through the subtle mind, is regarded as a body. Netgi po mirties subtilus vėjas, subtilus lum yra laikomas kūnu. So physical problems is treated with physical things like food and treated as food. Physical problems are treated by the food and the drinks. Okay. Fizinė forma yra gydoma maistu ir gėrimais. So mental problems are not treated by the food and the drinks. We need the training of mind. Okay. Bet mentalinės proto problemos, jos negydomas maistu ir gėrimu. Tam reikalinga proto treniruotė. So what is disease? Sometimes we say what kind of disease, you know? What is kind of the definition of disease? No? Koks būtų ligos apibrėžimas? So diseases have two types. One is the disease of body and disease of mind. Yra dviejų rūšių, yra kūno ligos ir proto ligos. So to maintain the healthy body or to free from the disease, to avoid the causes of disease. Tam, kad išsaugotumėm sveiką kūną, mes turime vengti ligos priežasčių. To avoid the conditions of which disease arises. Tai yra vengti tų sąlygų, prie kurių iškyla liga. So what is cause of disease? What do you know? We have 3 days. We have this last day, the 4th day. So we have 3 days this lecture which I give. But what is cause of disease? Mes jau šiandien susitinkam 4. kartą, prieš tai 3 dienas mes jau kalbėjomės, kaip dabar jūs jau žinot, kas yra ligos priežastis, kokia yra ligos priežastis. So cause of disease is our negative actions or negative thoughts are the cause of disease. Taigi mūsų neigiamos mintys ir neigiami veiksmai, negatyvūs veiksmai yra ligos priežastis. To avoid the conditions, what are conditions to arise the disease? What are conditions? We talked yesterday a lot about the conditions to arise the disease. Taigi, vakar daug kalbėjome apie priežastis, dėl kurių kyla ligos. Taigi, kokios būtų priežastis, dėl kurių kyla ligos? Do you remember? Ar atsimena? So we have improper lifestyle, improper food taking. These are two conditions to arise the diseases. Taigi, yra neteisingas gyvenimo būdas ir neteisinga mityba. Yra dvi sąlygos leidžiančios lygai atsirasti. To remain free from the disease or to be a healthy life, also we need a rejuvenation, which we talked yesterday, no? Day before yesterday, rejuvenation. Ir tam, kad būtumėm
neturėtumėm lygų, būtumėm sveiki, mums reikalingas atsijauninimas. Mes apie vakar apie tai kalbėjome. So now we have to understand the ultimate cause of disease, all the causes of disease. Ir taip pat turim suprasti ir aukščiausias ligos priežastis. So ultimate this disease in terms of the mental, we have a different affective emotions, so we have different emotions that present in our body. Taigi, aukščiausias, kalbant apie mentalinės ligas, aukščiausias priežastis yra, ar kraštutinės priežastis yra neigiamos emocijos. So in the Buddhist philosophy that we have 84,000 afflictive emotions stated in the Buddhist text. Budizmo tekstuose minimumi 84,000 neigiamų emocijų. But we cannot give the names of each afflictive emotions. But when we talk about the emotion, then it comes to one name. That's called ignorance. Mes negalime įvardinti visų tūkstančių neigiamų emocijų, bet jeigu visas neigiamas emocijas suvedus į pagrindinę, tai būtų neišmanymas. So ignorance is not knowing anything. We didn't understand the reality of our life. It appears as original, but it's not like this. Not. We think that it comes appearance. For example, this water. It comes like appearance is automatic, but it's as a cause and condition to from the water. So that is the cause. Okay. Neišmanimas, dar kartais verčiamas kaip bukumas, tai yra nieko nežinojimas, nesupratimas, kokia realybė yra iš tiesų. Sakykime, mes priimam realybę automatiškai tokią, kaip atrodo, sakykime, šitas vanduo. Mes pamatom iškart kaip vandenį, kaip duotybę, bet iš tikrųjų vanduo turi savo priežastį ir sąlygas atsiras, kaip ir viskas, visi fenomenai turi savo priežastį ir sąlygas, kad jie atsirastų. So, our disease is caused by the negative emotions. The emotions have different types. For example, some emotions are good, some emotions are negative. So, negative emotions create the problems for us. Taigi, ligos priežastis yra neigiamos emocijos. Ir kalbant apie emocijas, kai kurios iš jų yra geros, teigiamos, o kai kurios yra neigiamos. Tai tos neigiamos emocijos sukuria priežastis ligai. Now, we can also find mental classifications, the fundamental mind and ordinary mind. Okay? Kalbant apie mentalinės ligas, galima klasifikuoti protą į dvi sferas. Ir vienas būtų fundamentalus, pagrindinis protas, ir kitas būtų kasdienis, įprastinis protas. So, that fundamental of the mental is that it's like a clay light. Instead of clay light, it is like a luminate with transparency. This is called the fundamental mind. Fundamentalus protas arba proto pagrindas, jis yra kaip vaiski šviesa. Jisai, jo požymė švytėjimas ir jis yra permatomas. Then ordinary mind has negative emotions. That is ordinary mind. Okay? O kasdienis ar įprastinis protas, jisai turi negatyvių emocijų. Ir protas su negatyviam emocijom mūsų kasdienis protas. So in Tibetan words, there's a very
two words, very important. Sim ki ranging yourself, chima wada lowa. Sim means mind. The fundamental mind is a clay light. It's originally comes from the very transparency. It's a luminate. That present sim, this kind of this fundamental mind is present sim to all. All we have the same that kind of mind. Tibetiečiai turi skirtingus žodžius apibrėžti tam protui, vienam ar kitam. Ir sem yra tas proto pagrindas, ar fundamentalusis protas, kuris savo esme yra vaiski šviesa ir jis yra permatomas ir jis yra švytintis. Ir šitas protas, fundamentalus protas, jis yra būdingas, ar fundamentali sąmonė, jinai būdinga visiems. Visi mes turim tokią pačią. So, Trimavada means Trima means it's a negative emotion. These are the negative emotions are destructive, comes very frequently. So that's why actual art, the fundamental mind is a very clear light, but the different emotions that we can find at different people's conception. It is not the emotions. Some are more aggressive, some are more peaceful, some are very arrogant, and some are joyful. So these are the emotions. So this is this fundamental luminate. This mind is covered or concrete by our negative emotions. So what we are doing is we are trying to remove these negative emotions. That is this negative emotion causes the disease in our body. Ir kitas terminas yra čima, kuris reiškia tą kasdienį protą, kuris yra pilnas, jis yra pilnas kliūčių ir jis nuolatos šokinėja nuo vieno objekto prie kito, dažnai atitraukiamas jo dėmesys. Ir kuomet mes kalbam apie kasdienį protą, įprastinį protą, tai ten mes matome, kad skirtingų žmonių jis yra skirtingas. Vieni žmonės, sakykime, yra taikesni, kiti labiau agresyvūs, vieni yra labai išpuikę, kiti labai pavydūs. Čia žmonės yra skirtingi. Jie visi turi tą fundamentalų protą, fundamentalią sąmonę, proto pagrindą, kuris yra vaiski šviesa, tačiau jis yra uždengtas uždengtas ar paslėptas tų neigiamų emocijų, kurias mes turim. Taigi mūsų tikslas yra pašalinti tas neigiamas emocijas, kadangi jos sukelia ligas. So, the nature of mind is a clear light. The afflicted emotions are the transistors. So like this, no? Transistors. No? Transistors? Yeah, transistor. Yeah, it comes very quickly. Yeah. Nature of our mind, the fundamental mind is like a clay light. But the ordinary minds are the other afflicted emotions. This is a transistors. Transistor means it comes and goes, it's not permanent. It's frequently changed. Taigi, ta fundamentalioji sąmonė ar proto pagrindas jis yra vaiski šviesa, bet mūsų įprastinis protas jis yra pilnas negatyvių emocijų ir jų savybė yra ta, kad jos yra laikinos ir nuolatos besikeičiančios. Tai yra, jos ateina ir praeina. So, the type of consciousness, what are the mind or consciousness? Okay. So we have 6 sense and 6 consciousness, like eye consciousness, ear consciousness, nose consciousness, tongue consciousness, and body consciousness. Like this, we have 6 consciousness, and then we are using these consciousness in daily life. But these are the transistors. This is not permanent. Okay? Kalbant apie protą, tai išskiriamos 6 sąmonės,
pagal jutimo organus, sakykime, regėjimo sąmonė, klausos, girdėjimo sąmonė, lytėjimo sąmonė, kūno sąmonė ir taip toliau. Ir tos sąmonės, kiekvienos iš jų pagalba mes suvokiame pasaulį. So, this consciousness, using this consciousness, we get a certain development, but it's not permanent. For example, you have some mental problems, you have some stress. So what you do is, you are going freaking out, or do some watching some scenery, or you watching the television, you are hearing the good music. And this is a transistor, because at the moment, it gives a benefit for you. But when you back to your own original this area, again it comes. So this is an ordinary mind, not a kind of nature. It's a fundamental mind. Okay? Visų tų sąmonių savybė yra ta pati, kad jos yra pasikeičiančios ir nepastovios. Kuomet mes patiriame mentalinį stresą, mes galime išeiti, pasižiūrėti gražią aplinką, kažkokius vaizdus, pasiklausyti geros muzikos, pasižiūrėti kažkokį filmą ir mes patiriam palengvėjimą. Tačiau, kuomet grįžtam atgal į savo nuolatinę būseną, mes vėl patiriame stresą iš naujo. Tai reiškia, kad tas palengvėjimas yra laikino pobūdžio, kadangi tai yra mūsų kasdieninio proto lygmenį, reiškia, ne fundamentalioje. So you might know that now, what is the nature of the fundamental mind? The nature of fundamental mind is no form, no shape, no color, and it's pure, luminate, and it's indefined. Indefined is vast. So this is the nature of the fundamental mind. Kyla klausimas, kokiagi yra mūsų fundamentalios sąmonės, fundamentalaus proto prigimtis. Taigi mūsų fundamentalusis protas, proto pagrindas, jis neturi formos, jis neturi spalvos, jis yra grynas, jis yra išvytintis, jis yra neapibrėžiamas ir jis yra beribis. Tokios būtų savybės. So, we believe, when the Buddhist text says, every beings means a human being now. We are. Human beings have a pure kind of luminate mind, same to all, like a Buddha's mind. Taigi, budizme sakoma, kad kiekviena gyva būtybė, šiuo atveju kiekvienas žmogus, bet kuri gyva būtybė turi tą patį proto pagrindą, švytinti, tom savybėm minėtom apibrėžimą proto pagrindą. Jis yra būdingas visom gyvom būtybėm. Tai yra Budos protas. Now you may ask, what is the ordinary mind characteristic of feature? The ordinary mind also same as the fundamental, but there are no differences. No shape, no color, defined. But in the fundamental mind, there is indefined, vast. But the ordinary mind is defined, and because it has a solid, it has no solid ground. Okay? It has no solid ground. It has no solid. Yeah, solid. Kalbant apie tai, koks yra mūsų kasdieninis ir įprastinis protas, jisai daug ko panašus į mūsų fundamentalųjį protą. Tai jis neturi formos ir neturi spalvos, bet jis yra apibrėžtas. Jis nėra beribis, jis yra apibrėžtas. Ir taip pat jisai neturi jokios tvirtos atramos. Šitas kitas neturi. Anas neturi. Šitas turi tada. Then it's also temporary. It's not permanent. The fundamental is permanent. But here, ordinary mind is temporary.
And negative emotion or ordinary minds are the transistor which no ground. So once we can eradicate it through spiritual practice, we can remove this ordinary mind through the spiritual practice. Okay? Tai taip pat reiškia, kasdieniam protui yra būdingas laikinumas. Jeigu mūsų fundamentalusis protas ir sąmonė, jinai yra amžina, nesikeičia, tai mūsų kasdienis, įprastasis protas, jis turi tokią savybę, kad jame yra neigiamos emocijos, jos nuolatos keičiasi, yra nepastovios. Ir jos neturi tvirto pagrindo ir jos gali būti pašalintos naudojant dvasinę praktiką. Okay. Then, now how example like ordinary mind and a fundamental mind and ordinary mind. The example like this, no? Fundamental mind is like a sky. Because everybody look at the sky, there's no cloud, no the sky is blue. Nobody say it's a yellow or white or if there's some eye defect, that's an exception. But ordinary minds are like a cloud. When you have cloud in the sky, then you can find a different color. Some black, some ashes, some dark, you can find, no? So these are our ordinary mind, like emotions or negative emotions. These, okay? Su kuo galima būtų palyginti mūsų fundamentalų protą? Tai jį galima būtų palyginti su dangum, kuriame nėra debesų. Tai yra švarutėlis dangus, kuris yra begalinis ir mėlynas. Ir kiekvienas pasakys, kad dangus yra mėlynas, visi jį mato, kad jis yra mėlynas. Galbūt kažkas, kas turi akies defektą, mato kitaip, bet tai būtų išimtis. O mūsų kasdieninis protas, jis būtų kaip debesis. Ir kuomet danguje yra debesis, tada mes galime atskirti skirtingas spalvas. Kažkas mato pilką, kažkas mato pelenų spalvą, kažkas mato tamsą spalvą. Tai yra kaip mūsų neigiamos emocijos, turi skirtingas spalvas. Now, disorders. What a disease of the mind. First, we have to understand the fundamental of the ignorance. We have to try to find what is ignorance. Okay? Dabar kalbant apie mentalinius sutrikimus, pagrindinė neigiama emocija, ką mes turim suprasti, tai yra neišmanymas. Mes turim suprasti, kas tai yra neišmanymas. So ignorance is that we didn't understand the reality of life. Those things are changing in the moment, even in the second, even in the time. Things are changing. It's not permanent. We have to understand these things in our mind. Taigi, neišmanymas tai yra nesuvokimas realybės tokios, kokia yra. Tai yra, kad daiktai nuolatos keičiasi. Ir kiekvienu momentu jie keičiasi, netgi bekalbant jie nuolatos keičiasi. Ir tai, tą jų nepastovumą ir nuolatinį kitimą mes turime suvokti savo protu. So from this ignorance, then we have three negative thoughts, negative emotion. There are many emotions, but mainly this is attachment, desire, anger, hatred, confusion mind or deluded mind. These are the negative emotion that comes from the ignorance. Okay? Tai yra daug negatyvių emocijų, bet pagrindinės, kurios kyla iš neišmanymo, nes visos kyla iš neišmanymo. Tai pagrindinės būtų šios, tai yra prisirišimas, troškimas ar geismas, pyktis ir sumaištis ar nusivylimas, sumaištis. Then we also further subtle
kind of mechanism of disease also related to our objective of our faculties or object or sense organs. Toliau yra subtilios mentalinės lygos, kurios yra susiję ar priklauso nuo mūsų juslių, jutimo organų. So, like a sensory consciousness. Sensory consciousness, which we can directly link with our eye and that particular object which we see. For example, when I see that this photo, I say this is good. But if you say, oh, that's a bad, it's not good. So we have a different perception. Directly we feel it. Directly. But mental consciousness is an indirect kind of perception. Okay? Sakykime, dėka jausminės sąmonės. Mes galim matyti paveikslą tiesiogiai, galim suvokti jį regėdami. Ir man jis gali pasirodyti geras, o jums atrodo nekoks paveikslas, blogas paveikslas. Ir mes turim skirtingą percepciją, skirtingą suvokimą to paveikslo. Dėl to dėl jausminės sąmonės skirtingų būsenų. So now we have to know what is fundamental of ignorance. The fundamental ignorance which does not understand the intrinsic reality of life, lack of the reality of lack of self. We do not understand ourselves. That's the one thing. It's regarded as the general cause of all the disorder. So we do not understand ourselves, how I formed, how I came, that we did not understand this. So this is called ignorance. Fundamentalus neišmanymas tai yra nesuvokimas savęs, kas aš, iš kur aš atsiradau, kas aš, kaip aš esu. Ir tai yra laikoma pagrindinė priežastim visų sutrikimų, visų ligų. So it's like which I example given the last time, like a bird which fly in the sky. Then he never apart from the shadow. Wherever he goes, the shadow is there. Same as whereas we feel that we are happy, we feel that we don't have a disease. I'm healthy. I have a healthy mind. I have a healthy body. But the disease is remaining in the body. So like this, this is an ignorance. Okay? Taigi, kaip jau pirmoje paskaitoje esu sakęs, kad pavyzdį apie paukštį, kada paukštis skrenda aukštai danguje, bet ant žemės tą paukštį nuolatos lydi šešėlis. Kur skrenda paukštis, ten yra ir šešėlis. Tai taip pat ir mes gyvenime mes galime jaustis laimingi, sveiki, nesirgti niekuo, būti geros nuotaikos, tačiau liga viduje yra dėl to, kad yra ego. So now we come to this three negative emotions: desire, attachment. Desire means holding. You cannot separate from that particular object. And it's wanting more. Okay? Iš neišmanomų kylančios negatyvios emocijos kaip troškimas, geismas ir prisirišimas. Tai troškimas yra, kuomet mes negalim, mes norim kažkokio objekto ir negalim be jo būti ir mes nuolatos norime jo dar ir dar. So attachment has a biased attachment and the pure attachment. For example, when I attach to my parents, this is a bias because my parents are close to me, they give birth and they are biased. But I also
I don't have attachment for that dog or animal who is suffering. If you have attachment that is same as your parents, that attached to that animal, say this is not bias. So we have a bias attachment. So sometimes people say we need attachment because the parents gives us a lot of things we have. No, this is bias. For example, like loving kindness, love. Love, boy, girls, their love is a surface love. Because the boy is attached to the girl's physical or mental or financial or anything. Yeah? But this bias will remain only few years or little bit. But love should be in the heart, that which love with that is the online person, or you can give this love giving to the this insect who is ailing. You're giving the love for that, caring for that, and this is not biased love. So like same time to the attachment means it's a biased attachment here. I'm talking about biased attachment. Okay? Prisirišimas, jisai būna šališkas ir grynas. Tai jeigu mes kalbam apie prisirišimą, sakykime, prie savo tėvų, kad mes prisirišę, mes mylim savo tėvus, dėl to, kad jie yra mums artimi, tai yra šališkas prisirišimas. Dėl to, kad to niekada šuns mes nemylim, nesam taip prie jo prisirišę. Jeigu mes taip pat mylėtumėm tą kenčiantį šunį, kurio mes nepažįstam gatvėje, kaip ir savo tėvus, tai tuomet būtų grynas prisirišimas. Taigi čia mes kalbame apie šališką prisirišimą, kuris yra kaip neigiama emocija. Arba, sakykime, paimkim meilę. Ta meilė, kai vaikinas myli merginą, yra paviršinė. Ir jinai, kodėl? Todėl, kad jinai grįsta prisirišimu prie jos išvaizdos, jos dvasios arba mentalinių protinių savybių. Ir jinai yra laikina dėl to, kad tai keičiasi. Bet praeis 2-3 metai ir ta meilė užgesta. Bet meilė iš tiesų turėtų būti mūsų širdį. Ir jinai turėtų būti tokia pati, bet kuriam nepažįstamam žmogui ar kokiam nors vabaliukui, kuris kenčia. Jeigu mes taip pat mylim tą vabaliuką kaip ir tą merginą, tai mes turim tada nešališką meilę. Bet kalbant apie neigiamas emocijas ir ligų priežastis, mes kalbame apie šališką prisirišimą. So attachment and desire more and more is lead to the what? It's lead to the disorder of heart. It's lead to the disorder of insomnia, cannot sleep well. And it's lead to the loss of mental stability. Because you want more and more, then you want also more activity there. So that's why it's create hiding and the fear, scaring. This comes from the attachment or desire. Okay? Prisirišimas ar troškimas kažko, jisai sukelia širdies problemas, sukelia nemigą, sukelia protinį nestabilumą. Kodėl? Nes kuomet mes kažko geidžiam, norim, tuomet mes norim daugiau ir daugiau. Ir tada prote kyla daugiau ir daugiau veiksmo. Ir tuo būdu užkyla lum. Ir taip pat atsiranda baimė. Baimė prarasti, baimė negauti. Atsiranda baimė iš prisirišimo. Then come to the anger and hatred. Anger and hatred is produced by your mental projection. Because you're angry to that person. That person is not fault. Your fault. That person is the same as that other person. Same person. But your perception that that man is good, not good. That perception creates anger, fear.
So this is done, this is told by yourself, not create what that inside. So this is mental projection. Toliau sako pyktis ir neapykanta. Ir pyktis tai yra mūsų mentalinės projekcijos išdava. Dėl to, kad mes, sakykime, sakome, kad tas žmogus, mes pykstam ant to žmogus, tas žmogus yra kaltas. Bet iš tiesų, čia mes sukūrėme tą, kad jis yra kaltas, nes tas žmogus yra toks pats kaip ir visi kiti. Bet mes mūsų suvokimas jį išskiria ir iš kitų ir įvertina, ar jis geras ar blogas. Ir tai, kad mes ant jo pykstame, nes jis yra blogas žmogus, tai kyla iš mūsų suvokimo, kuris yra mūsų pačių sukurtas. So when you get angry, that is anger had to produce mainly major kind of diseases like liver disorders, gallbladder disorders, and blood diseases, and fever, because anger creates heat in the body. Right? Ir pyktis sukelia daugiausia kepenų ligas, tulžies pūslės ligas ir kraujo ligas. Ir taip pat jisai sukelia karštį ar temperatūrą aukštą, kadangi pyktis kūne sukuria daug karščio. So also fever produces high blood pressure, hypertension, high cholesterol, and blood diseases. And also insomnia, cannot sleep well. So when you're angry, you cannot sleep well. So this is your mental projection, not others' mental projection. Your mental projection, because you think that thing, that object, you think that is very bad. But that project, actually, this object is not negative itself. So your mental projection creates a problem. So that's why, to recover your hatred, you have to give more loving kindness to your enemy, your thought. Then you get not hatred or anger. Taigi, tipas sukelia aukštą spaudimą, aukštą cholesterolį, kraujo ligas, taip pat nemigą, nes kuomet jūs pykstate, jums sunku užmigti. Reikia nepamiršti, kad tai yra jūsų projekcijos išdava, jūsų mentalinės projekcijos išdava. Sakykime, jeigu jūs galvojat apie kažkokio objektą, kad jis yra blogas, tai pats objektas savaime yra nei geras, nei blogas. Tai jūsų projekcija padaro jį neigiamą ar negerų, jūsų mentalinę projekciją. Todėl, kad kaip atoveiksmį tam, mes turime jausti meilę tam objektui ir geriausia jausti meilę savo priešai. Tai tokiu būdu mes galime išgydyti pyktį. Now we come to the third kind of this emotion called delusion or confusion mind. Okay? There's a deluded mind. Sometimes ourselves not differentiate good and bad things. We cannot understand the relative of life, not differentiate good and bad. That's called the deluded mind. Ir trečioji neigiama emocija tai yra sumaištis, sumišęs protas, kuomet jisai negali atskirti gero nuo blogo, jis negali matyti realybės kaip tokios. Tai vadinamas sumišusiu protu. So that kind of the deluded mind creates a more problem in the stomach, urinary bladder, kidney, prostate, edema, diabetes, indigestion, overweight, and types of metabolic glucose. Deluded mind is still you are overweight, you are not doing exercise, you are become lazy, no? So this is a deluded mind, no? You are not understand. Actually,
you are obesity, you are big fat, you do exercise, but you are not doing. You eat. You are always consuming, but your mind is not, not functioning. So this is a deluded mind. Paklydęs ar sumišęs, sumaištyje esantis protas dažniausiai sukelia skrandžio, šlapimo pūslės, inkstų, prostatos ligas, edemą, diabetą, nevirškinimą, nutukimą. Nes, pavyzdžiui, dėl to sumišusio proto jūs nematote realybės ir jūs nejudate, nedarote, nesportuojate, nedarote pratimų, nedarote mankštos, darote stingus, bet valgote. Kodėl? Nes jūsų protas nesuvokia, kad jeigu jūs nejudate ir vis tiek valgote, tai nutukimas tik tai didės. Tai tokiu būdu sumaištis protas sukelia sąlygoje toms išvardintas ligas. So, now how to maintain the mental healthy? First, how to maintain the healthy is that first we talk about the fundamental ignorance. To antidote to the fundamental ignorance, you have to understand the reality of life, understand the reality of oneself. Kaip išlaikyti protinę sveikatą? Mums reikia, jeigu sakom, kad priežastis yra fundamentalus neišmanymas, tai reiškia, mums reikia suvokti realybę ir suvokti save. Then desire, attachment, you have to understand the impermanent, contemplate of impermanent. For example, rich people, for example, they always try to find more money, but sometimes in later stage they become again bankrupt. It's impermanent. Finish all the time, they want it, but in a certain area they finish. Like this, no. Some company also. We get a lot of money at the first stage, and the later stage it's become bankrupt because it's like this. Example like this, simple example. So we have to understand its desire, its attachment is impermanent because it's not existent. It's just appearance in our eyes. Okay. Toliau yra troškimas ir prisirišimas. Tam, kad įveikti troškimą ir prisirišimą, mes turime kontempliuoti ir galvoti apie laikinumą. Turime pamatyti ir išvelgti visų reiškinių laikinumo, laikiną prigimtį. Sakykime, galime galvoti apie turtingą žmogų, kuris visą gyvenimą vaikėsi vis daugiau pinigų ir staiga bum, ir jis bankrutavo. Ir tai tokia yra dalykų prigimtis, tai yra laikinumas. Arba būna didelės kompanijos, kurios vystėsi ir etape uždirba labai daug pinigų, bet po to jas ištiko bankrotas ir jų nebėra. Tai yra laikinumas, laikina reiškinių prigimtis. Kadangi tie reiškiniai neturi savo nepriklausomo egzistavimo, tai tik tai pavidalo. So, now the hatred, anger. What is the antidote for that? How to vanish this hatred, anger? For this is you have to give cultivate the loving kindness to the others. That is the best way to control your anger and hatred. Toliau neapykanta ir pyktis. Kaip mums išvengti, kaip panaikinti tą pyktį kylantį mumise? Mes turime kultivuoti meilę kitų atžvilgių, turime mylėti kitą. Ir kai mylėsime kitą, tai tuomet pyktis visai išnyks. And develop the compassionate mind. No? Ir mums taip pat reikia išvystyti atjaučiantį protą, atjautą. Then delusion mind, what antidote for that deluded mind? Contemplate on the uncertainty of the death.
Ir toliau proto sumaištis, klydęs protas, sumišęs protas, kaip jo atsikratyti. Mes turime kontempliuoti netikrų mirties momento netikėtumą, netikrumą, regimybę. No, like this, no. Mes nesame tikri, kada mūsų ištiks mirtis, ta prasme. So we are delusional, we understand. For example, Tibetan hermit, lamas who are meditators. What they do is when they are meditate, they always put the skeleton, our skeleton there. And what you find is that you remember the death. One day I have to go there. For that, I have to remind to engage in the spiritual, not harming other people, I have to tolerate my mind. So that reminds us, as a social animal, we are a social animal, we have a reminder to remind. So what in front of the skeleton is a beautiful skeleton. When you see the skeleton, it's not beautiful. Even in the old person's skeleton, young girl who are beautiful also become a skeleton. Nothing is beauty there. So we appear that shows that ultimately I have to go this area. Ultimately I have to go this place. So to remind this, then I have to help the other people. I have to remind my mind. I have to train my mind. Yes. Yeah. Meditatoriai yra aukšti lamos Tibete mokytojai. Jie dažnai pasistato skeletą ar skeleto atvaizdą, kad primintų savo apie būties laikinumą, apie neišvengiamą mirtį. Mirtį gali ateiti bet kada. Ir tokiu būdu tas skeletas ar atvaizdas jisai primena apie tai ir mums padeda įsitraukti į dvasinę praktiką. Mes esam socialiniai gyvūnai, mums reikia nuolatos savo priminti dalykus. Todėl, kada žvelgiame į skeletą, jis yra negražus. Galim įsivaizduoti, kad ta mergaitė, kuri šiandien yra graži, jinai taip pat yra skeletas. Ir anksčiau ir vėliau jinai bus toks pats skeletas, kaip ir tas, kuris stovi prieš mus. Nes galiausiai, anksčiau ir vėliau, mes visi turėsime atsidurti tenai ir būti tais skeletais. Tai mums primena, kad mes turime labiau įsitraukti dvasinę praktiką jau dabar ir bandyti padėti kitiems, užjausti kitus, mylėti kitus, nes mes nesame tikri, kada tai nutiks. So this is what we don't understand, no? So, Is it helpful to feel like that? no, it's not that keeps encouragement in the life. Life has no meaning. Life has no meaning. How become a meaningful life is that not harming other people, helping the social life, helping the poor people, give this kind, loving kindness, even in the sentient being, small animals. So we eat a lot of animals like fish or egg, hen or cock. We are trying to actually not kill this. We have to give a loving kindness. We have a lot of vegetables, we have a lot of fruit. So we have to think on that, no? Todėl tai būtina suprasti, todėl kad gyvenimas jisai neturi kažkokios kitos prasmės, kaip nekenkti kitiem, padėti kitiem. Ir mes turim savo priminti, kad mes dar turim laiko padėti vargšam, neskriausti silpnų, mylėti gyvas būtybės, net ir mažiausią vabaliuką ar kažkokį tai gyvūnėlį. Mes labai daug valgom gyvūnų, žuvų, gyvulių ir taip toliau. Ir turim nepamiršti jiems duoti savo meilę, taip pat dalinti su jais savo meilę. Ir tokiu būdu. So this gives a knowledge, because some people, when they go to die, they fear. Why? They don't understand the death.
You have to remind all the time that natural, oh, there's a natural death. Why should I fear? Okay. So that's a peaceful death, dying. But fear, when you feel that lot of attachment in your family, lot of now things are left like this, no, this gets more, and then when the last breath or dying is most important. Should be in a very peaceful, because this is the last stage of our life, in this life, not this life. But next life, there's another life, but this life. So that's why when dying should be in a very peaceful. Okay. Dažnai žmonės bijo mirties, dėl to, kad jie nesupranta, kas ta mirtis yra, nesupranta mirties. Tibete laikoma labai svarbu yra taikus mirties momentas, taikiai numirti. Jeigu žmogus labai bijo, yra prisirišęs prie artimųjų, prisirišęs prie daiktų, jam yra sunku, jis bijo mirti. O yra sakoma, kad paskutinis atodusis yra pats svarbiausias. Todėl, kad tai yra paskutinis atodusis šitam gyvenime. Po to jau bus kitas gyvenimas, kuris daug priklausys nuo to momento. Bet paskutinis atodusis prieš mirtį yra svarbiausias, turi būti ramus, ramybėje. Now we come to the we should understand the true nature of body, true nature of reality of mind. So there are two truths. One is a conventional truth, one is the ultimate truth. Okay? The conventional truth is just appear us. And the true truth is things really exist interdependent each other. The conventional truth is that just appears in our eyes. Okay. Mums reikia suvokti tikrąją realybės prigimtį. Ir čia yra svarbu dviejų rūšių tiesa, dvi tiesos. Viena tai yra absoliuti tiesa, kita yra konvencinė ar santykinė tiesa. Santykinės tiesos požiūriu, santykinė tiesa yra tai, kaip fenomenai ar daiktai mums atrodo. Taip kaip jie atrodo, tai yra santykinė tiesa. Bet absoliuti tiesa tai yra kaip jie iš tikrųjų egzistuoja. Sąlygoti tarpusavyje priklausomos būties. Jie egzistuoja tarpusavio priklausomybei. Now we come to the contemplating or impermanence. Like think about ourselves, life cycle is impermanent. Example like impermanent like this one. We are first we have the birth, then we have aging, then we have sickness, then after that what? We have to die. So it's impermanent, changing. There's nothing is permanent. We think that's a permanent. Oh, what is permanent? We thought like that. It's not like that. It's changing. Mums reikia kontempliuoti nepastovumą, laikinumą. Kadangi visas gyvenimo ciklas yra nepastovus ir nuolatos besikeičiantis. Pažiūrėkim, mes gimstam, tuomet mes augam, senstam, sergam, silpstam ir galiausiai numirštam. Visa tai yra nuolatos besikeičiantis procesas ir tai yra nepastovumas. Mes įprastai galvojam, kad, sakykim, vanduo yra pastovus. Ne, vanduo lygiai taip pat nuolatos besikeičiantis, kaip ir visi kiti reiškiniai. Then, how the things really exist? For that, the theory of emptiness, it does not mean that nothing is exist. Everything is exist, but interdependently. Taigi, mums reikia suvokti, kaip dalykai iš tikrųjų egzistuoja, kokiu būdu. Jeigu mes sakome, kad
sakome, tuštuma, tai nereiškia, kad niekas neegzistuoja. Tai reiškia, kad viskas egzistuoja tarpusavio priklausomybėje. Then law of interdependency nature, that is included the principle of cause and effect and the mutual dependency, parts or whole, or dependent on origination. So these we have to understand, but we don't have to go further for that. You do not understand these things, no? Mums reikia, kalbant apie tarpusavio priklausomybę, tai reiškia, kad reiškiniai atsiranda priežasties ir pasekmės būdu, tai yra, jiems atsiras yra priežastis ir jų atsiradimas turi pasekmę. Kad tik tai priklausom, ar reiškiniai yra priklausomi vienas nuo kito dalinai arba visiškai. Ir taip pat reiktų suvokti, yra bet kaip jie lietuviškai, kur 12 laipsnių. Šitą detalę neatsimenu. Žodžiu, original has a dependent, it's a need, dependent each other. So origination or dependent means original which comes from, it's also depend on that other factor. So it's coming. Tarpusavį priklausoma kilmė, taip turbūt reiktų išversti, reiškia, kad jeigu dalykas, reiškinys iš kažko yra kilęs, tai tas iš ko jisai kilęs taip pat yra priklausomai iš kažko kito kilęs ir taip toliau. Then we come to the compassion and loving kindness. Compassion means generating the empathy towards others' suffering, since all the aspirate of happiness and avoid the pain. So everyone needs the happiness. Everyone to avoid the pain. So what we have to do is to generate your loving kindness to that particular sentient being, to cure, to help. It seems that you are helping, that it seems ourselves that you are helping that it's benefit them, but it's not benefit them. It's benefit for you also. Not only that, it's more benefit for you. Yes. Toliau atjauta arba meilė. Sukurti atjautą kitų kančių atžvilgių, kadangi mes visi siekiame laimės ir mes visi siekiame išvengti skausmo. Tai reiškia, mes turime sukelti savyje meilę ir atjautą ir siųsti ją kitoms būtybėms, norėti jom padėti, išgelbėti, pagydyti jas. Ir mums atrodo, kad tai yra tik tai joms nauda bus iš to, bet iš tikrųjų tai ir mums bus nauda iš to, kad mes mylime ir atjaučiame kitas būtybės. Dar daugiau, mes gausime daugiau naudos tik per mumis. So, generating the loving kindness, since our happiness depends on the others. Okay? Mes turime mylėti ir atjausti kitą būtybę, kadangi mūsų laimė yra priklausoma nuo kitų būtybių. Now we come to the disease cause or suffering, no? Nature of suffering have a physical suffering and mental suffering. Dabar liga kaip kančios priežastis. Kančia būna fizinė ir dvasinė. And the types of suffering have a pain, suffering have a change, suffering have
pervasive suffering, spreading suffering. Kančia, tai yra skausmo kančia, tai yra pokyčių kančia ir tai yra persmelkianti ar išplintanti kančia. So like a suffering pain means you have a disorder, you have a disease, then you have pain in your body part. This is we notice. But suffering is a change. For example, you want to go out in the sun bath. You want to stay in the sun. You stay for sun for 10 minutes, you be happy. If you stay more than 1 hour, what you feel? It's suffering. Again, you want to come inside. When you come out inside, you can feel a little bit in the house. Again, you more stay there, you feel cold, you come out. So this is suffering is a change. Suffering is changing. So this is not permanent. Ką tai reiškia? Skausmo kančia. Tai mes šitą visi žinom, jeigu mums skauda, tai mes kenčiame dėl to. Bet pasikeitimų kančia, gal ir kaip jinai apibrėžiama, sakykim, mes norime eiti pasideginti saulėje. Ir tada, jeigu mes išeiname ir pasideginame saulėje, kokias 10 minučių, tai tvarkoj, mes esame laimingi. Bet mes ko gero tą praleidžiam daugiau laiko, apie valandą, ir kas tada atsitinka, kai tiek ilgai mes deginamės, mums taip tampa kančia ir mes bėgam namo. Namie mums pagerėja, palengvėja, bet kurį laiką, o ilgiau pabuvus namie mes pradedam šalti, tada vėl norisi išeiti į lauką, kadangi reikia sušilti saulėje. Taigi tai yra nuolatiniai pasikeitimai, dėl ko, kurie sąlygoja kančią. So pervasive suffering means you have a small problem, but the small problem become a bigger, it's spreading. So then you get to lead to depression or stress. So this is a pervasive suffering. O persmelkianti ar besiplečianti, plintanti kančia yra, kuomet mes pradžioj turim mažą problemą, bet po to ta problema auga ir tuomet sukelia depresiją ir mentalinius sutrikimus, ir tai yra tai vadinama persmelkiančia arba plintančia kančia. So like this, no? Now we come to the prevention, how to prevent the disease. Dabar prieiname prie prevencijos, kaip išvengti ligų. So first, lifestyle. Lifestyle, we have to understand the routine behavior, day-to-day life, how you have to adjust your life. Okay? This is a big section. We cannot cover within this period. Okay? Pirmiausia, tai yra gyvenimo būdas. Kas tai yra gyvenimo būdas? Tai yra tam tikras rutininis elgesys mūsų kasdienybė, kurį mums reikia sutvarkyti arba sureguliuoti. Seasonal behavior regimen, seasonal. One season change according to that we have to take the right food or right lifestyle we have to do. Taip pat sezoninis režimas, sakytume, sezono kaitos režimas, kuomet kiekvienam sezonui mes turime prisitaikyti teisingą maistą, teisingą gyvenimo būdą, teisingą elgseną. And the incidental behavior, small things, For example, when you are vomiting, okay, don't block the vomiting. Whatever it comes, take out. If it's excess, then you go for doctor. But certain amount should be you have to take out from the stomach. So you have to not block, not suppress. You have to take out. Okay? Ir taip pat incidentinis elgesys, tai yra, tai yra maži dalykai, kuriuose mes turime elgtis teisingai. Kaip pavyzdys būtų vėmimas. Mes neturime blokuoti šito, jeigu mums
kyla vėmimas, mes turime leisti savo išvengti. Tai reikia, kad tie daiktai išeitų lauk. Vadinasi, jeigu aišku, tas vėmimas trunka, yra per daug didelis ir trunka ilgai, tada reikia eiti pas gydytoją. Bet mes neprivalome savį užspausti kylančio vėmimo, jeigu toks atsiranda. Then also that this example that there are 18 sections incidentally. For example, Tibetan medicine says that when you take a shower and hold in the body, whole body, but your hair should be washed by the cold water to prevent then cold water will give some more sense organs more clear. The hot will give some more kind of problem in the sense organs. So this is a small things in that how to behave. There are 18 sections. Iš viso šioje dalyje incidentinio elgesio arba smulkių atvejų ir 18 sekcijų, kur yra išvardinta. Pavyzdžiui, kuomet maudomės duše, visą kūną galima plauti karštą vandenį, bet galvą reikia plauti šaltą, kadangi šaltas vanduo suteikia jutimo organams aiškumo, o karštas vanduo, karštą vandenį plaunama galva, kyla problemos tose jutimo organuose. So and then you have a diet regimen. Diet regimen, first you have to understand the diet, quality of diet, where it's growing. Then diet restrictions, what a combination for egg and the yogurt never together like this one. So like this one, you have to know the combination of the diet. Then precaution, how much amount you have to take the diet. So these are the precaution that the chapters which is stated in Tibetan text. Taip pat toliau tekste kalbama apie dietos režimą. Tai yra tie apribojimai, kurie mitybos apribojimai. Sakykime, kada kiaušinis ir jogurtas niekuomet neturi būti valgomi vienu metu, kartu. Toliau yra išvardinamos kombinacijos, kas su kuo dera, kas su kuo nedera. Ir iš viso yra 3 skyriai skirti šitiems mitybos apribojimams, ar mitybos režimui. Kiek reikia valgyti. Then rejuvenation and aphrodisiacs also in the chapter. Taip pat atjauninimas bei apetito sukėlimas taip pat yra minimi toje sekcijoje. Then we have regular activities of longevity like protected of some stones wearing. When you wear the stones, they also protect something with harmful things, which against from the harmful things that protects you. So they're wearing amulets or precious stones, so in Tibetan to prolong your life. Taip pat toliau aptariama ilgamžiškumui padėti aktai ar veiksmai prailginti gyvenimą. Ir tarp jų, sakykime, saugantis visokie specialūs akmenys ar amuletai, kurie skirti apsaugoti nuo neigiamų įtakų ir to būdu prailginti mūsų gyvenimą. Then also there's talking about sleep. How do you have to sleep? What time? Which season you have to more sleep? Which season you have less sleep? Also there. And sexual contact also. Which season is you have to do more sexual contact? Or which season? For example, in the summer season, you don't have to do much. In the winter time, it's okay because you never lose your energy in the winter time. But summertime outside heat and inside heat. So the Tibetan text said that once a month or once or 2 months is enough in the summertime. But the winter time, it's okay then. So this you have to, it's a routine behavior. How you have to prevent a lot of disease.
Toliau taip pat kalbama apie miegą, kiek mums reikia miegoti priklausomai nuo sezono. Sakykime, vienu sezonu galima miegoti daugiau, kitų sezonų miego reikia mažiau. Taip pat seksualinių kontaktų dažnumas priklausomai nuo sezono. Sakoma, pavyzdžiui, kad vasarą, žiemą galima, kiek norime, žiemą neprarandam savo energijos, o vasarą yra sakoma, kad vieną kartą į mėnesį ar vieną kartą į 2 mėnesius yra gana. Nes vasarą yra daug išorinio karščio, daug vidinio karščio ir dėl to mes lengvai netenkame savo energijos. And then we have seasonal behavior, which I told you, because season change, our body also change, and then you have to adjust to that, you know. Taip pat toliau smulkiau apie sezoninį režimą, sezoninį elgesį, kadangi kintant sezonams keičiasi ir mūsų kūnas ir mes privalome prie to prisitaikyti, prie tų pokyčių. Then we have a spiritual practice like a loving kindness, compassion, mind, joy, equanimity. Toliau mes turime dvasinės praktikas, tokias kaip meilė, atjauta, džiaugsmas ir pusiausvėra. Then diet, we have to know the different types of diet: grain, meat, drink, milk, water, fats, vegetables. All this we have to know the value of this nature. We have to know. Taip pat dieta. Mes turime žinoti pagal visas maisto kategorijas, tai yra grūdinis maistas, mėsos, daržovės ir pieno produktai. Ir jau turim žinoti visas tų produktų savybės ir suvokti, kaip jos dera mūsų mityboje. Then we have appropriate quantity of diet, then correct amount of food intake, and importance of liquid which we are taking, and digestive heat, how to restore the digestive heat, and so these we have to follow in day-to-day life. No? Pat mes turime žinoti savo dietos perspėjimus ir mūsų dietos apribojimus, tai yra valgyti tam tikrą kiekį maisto teisingą, atitinkamas proporcijas. Taip pat turim suvokti svarbą skysčių, kuriuos mes geriame, ir suvokti virškinimo ugnies procesą ir priklausome nuo to laikytis, reguliuoti savo dietą. So it's like a four noble truth, like in a medical text, similar to that. You know, for example, truth of suffering is like a disease. Ir čia taip pat išvardinamos 4 pilniosios ar 4 tauriosios tiesos, lygiai taip pat kaip budizme, taip pat yra Tibeto medicinai. Sakykime, kančia, tai yra liga sukelia kančią. Truth of cause of suffering is like the cause and condition of disease. Taip pat kančios priežasties tiesa, tai yra kaip ligos priežastis ir sąlyga. And truth of cessation or suffering is like health. Ir taip pat kančios nutraukimo tiesa yra kaip medicinos atveju sveikata ar pagalba. Truth of path for the cessation of suffering is like a medicine or therapy treatment. Reiškia, čia buvo sveikata, o taip pat kelio į kančios nutraukimo tiesa, tai yra terapijos arba gydymo tiesa. Thank you. We don't have much time. Thank you so much. Tai daugiau neturime daug laiko. One or two questions we have not have because Netiek daug laiko, tai vienas arba 2 klausimas. Norėčiau 2 klausimus, jeigu galima. Vienas, kodėl negalima kiaušinio su jogurtu, o kitas, čia iš kitos paskaitos, kiek trunka tas mirimo procesų 5 pojūčių išsisklaidymas.
Two questions there. One is why egg and yogurt don't go together. And the other part of the question is how long the 5 elements dissolve at the moment of death. What's the duration? Because egg and the yogurt, now you can because there is a quality and taste. You cannot combine together. For example, you can eat yogurt 1 hour before. After that, 1 hour after, you can take the egg. This doesn't matter. Don't together. Then it's little bit food poison. So it depends on the taste. It depends on. We have to find the taste and its nature. Okay. Kiaušinis ir jogurtas turi labai skirtingas savybės ir skonį ir prigimtį. Ir tokių skirtingų skonių ir prigimties produktai jie kartu nesiderina. Jūs galite suvalgyti jogurtą, po valandos valgyti kiaušinį, nieko neatsitiks, bet jeigu jūs valgote vienu metu, tai sukuria kaip maisto nuodą. So it's very medicine there. Mama mashu, chimasawa. Mama mashu means you eat food, but it's not going to digest. Still you are eating again another one. Then it's create the food poisoning, then it's create the indigestion. Sakoma Tibeto medicina, kad kuomet jūs suvalgote maistą, kuris nebus suvirškintas ir ant viršaus valgote dar kitą maistą, tai tuomet tas maistas nepavyks jo suvirškinti. Jo, ir tada taip kyla nevirškinimo problema. Blogo virškinimo, nesuvirškinimo. So it's not necessary to eat 3 times. If you are not hungry, don't eat. You feel hungry, then you eat the food. It's more tasty, more relaxed. You have to do this. But we think that, this is 3 times we have to eat like this. It's not necessary. Nebūtinai valgyti 3 kartus dienoj, nes kartais, jeigu nesate alkani, nevalgykite. Kai būsite alkani, tai tada valgykite, nes tada ir maistas bus skanesnis ir skonį pajusite ir ramiai pavalgysite. Mes kartais galvojame, kad 3 kartus dienoj reikia valgyti, o atėjo laikas, privalau valgyti. Ne, jeigu nesate alkani, nevalgykite. So India, happens like Indian ladies, like while talking, they eat the nuts, and then finish the nuts, and then after that the main meal comes, then can't eat, and then they try to eat, then they are always obesity and fats building up in the body, like this. So we have to try to control. When you're hungry, then you eat the food. It's more tasty, more good for body. No, if you're not hungry, even your friends come to you, you have to go to restaurant. You stay. I don't want to because I don't feel good. But sometimes we are not doing it. We have to eat 3 times like this. It's not necessary. Tai jeigu kartais Indijoje žmonės belaukdami maisto šnekasi ir bekalbėdami valgo riešutus ir po to, kai jiems atneša pagrindinį patiekalą, tai riešutų bliūdelis jau tuščias, visi prisivalgė ir jie nebenori valgyti, bet patiekalą tai atnešė. Ir tada jie valgo per prievartą ir to rezultate gaunasi kad nutukimas ir nevirškinimas ir taip toliau. Tai jūs turite galvoti, jeigu jūs esate alkani, tai valgykit, bet jeigu jūs nesate, jeigu esate sotus, tai nereikia valgyti, netgi jeigu su draugais esate restorane, ir draugai valgo, bet jūs nenorite, atsisakykit, sakykit, aš sotus, aš nenoriu dabar valgyti. Po to, kai jūs alkani, pavalgysite. And the other part was about what the duration of dissolution of the 5 elements at the moment of death. Yeah, this is like this, First, there's Pekin. Pekin is water element, So water element first dissolved, then it's dissolved by which? Fire element. Then air element will separate. So this is like take place like this, How long does it take? It's depends on your digestion. Your digestive heat is strong, it's dissolved very fast.
your digestive heat is very slow, it takes time. Tai kad elementų suirimo tvarka yra pradžioje teken, tai yra vanduo, vandenį kaitina ugnis, tai tuomet čipa, ugnis ir tuomet vėjas. O jei klausimą, kiek tai trunka, gydytojas sakė, kad tai priklauso nuo jūsų virškinimo ugnies stiprumo. Jeigu pas jūs labai geras virškinimas, stipri ugnis, tai labai greit gali suirti elementai. Bet jeigu lėtas virškinimas, tai gali užtrukti. Paskutinis klausimas. Tai aš paklausiu, buvo labai įdomus 4 dalykai, kurie sukelia priežastis. Vienas iš jų buvo paminėti demonai, bet nieko apie jas nepapasakota gal. Jo, gal kažką galima apie tai daugiau, apie tos demonus, kaip ligų sukėlėjus. Kaip jas. Among the factors influencing the origination of disease, you mentioned the demons. But you didn't talk much about the demons, and the question will be, how are demons involved, or how they originate the disease? No, it's about the original of the disease of demons. Demon is a factor, it's a condition to give that. But the original disease is not understand the reality of our life in the mind. But the demons or the spirit as a factor, for example, improper diet, unwholesome lifestyle, seasonal change, the demon or evil spirit. This is a factor, this influence, but not original. First you have to understand. How spirits influence? Yeah, this happens because we are the, as I said, that we have get the ignorance. If we are free from the stuff, this ego and anger, then our this fundamental mind is illuminated. That stage, even the demon cannot harm. Demons are nothing. It's a spirit, like us. So why should we have to afraid? No, we have more power than that. Yeah, actually, we have more courage than that. Why we are afraid? So that's why demons are sometimes we are living in the circle, in this earth, circling, and we try to this our mental projection. Sometimes the demons are not harming, but your imagination that will brings you. No, it's our projection. I see. Demons can be controlled by ourselves. How we control by spiritual, giving the compassion mind. Oh, very stupid demon who was harming me. Just giving that courage. Oh, doesn't matter, he harming me. Okay, give this courage to them. You don't fear. If you fear, you distant. You try to give a courage. This is how to do. This is how we have to solve the problem. So we have a courage. If you reach in the compassion mind and loving kindness, all this mind, illuminate mind, then we control. Tai, demonai nėra ligos priežastis, tai yra faktorius, vienas iš faktorių, kurie įtakoja ligos atsiradimą, taip pat kaip netinkamas elgesys, arba netinkama mityba ir taip toliau. Ir toliau apie demonus taip, kada jeigu mes esam pasiekę, turim daug atjautos, turim daug meilės, mūsų protas yra šviesus, tai mums demonai nebaisus, kadangi jie yra tik mentalinės projekcijos. Bet jeigu mums tai yra ego ir pykčio, tai tuomet mūsų projekcijos įtakoja ligų įvairių atsiradimą ir mes visi gyvename tam tikram gyvenimo rate. Ir tas gyvenimo ratas yra sąlygotas mūsų mentalinių projekcijų. Bet mes turime daugiau drąsos ir mes turime daugiau galios. Ir jeigu mes turime išvitusių protų, mes galim kontroliuoti demonus. Ir tada mes galim tokį demoną, kuris nori mums pakenkti, pamatę mes turėtumėm jausti jam meilę ir atjautą.
ir būti drąsus ir galvoti, o kvailas demonė, kuris norima pakeisti, man pakenkti, reiškia, bet aš tave jaučiu. Ir tai yra būdas, kaip išspręsti problemas. Tai reikia jausti atjautą ir meilę tam kenkiančiam. So this is not, for example, there is one Tibetan Lama who's very yogi, which near to Dharamsala, who practiced for the cave many years. And while he is practicing in the cave meditation, he's alone, nobody's there, and a lot of influence on the demon, even in the dreams, very fearful, something like this. But he tried to develop the compassion mind, tried to do it, and slowly that go out. It's happened. If you read that text, very small, there's few pages, how he struggled for this life. And he, in the dreams, he knows the emptiness also. And he shared to the other lamas, that comes like life. So during meditation, a lot of obstacles are coming, like demons are coming to us. Demon or any spirit, this evil spirit, they're harming. But he tried to develop the compassion mind, even the dream, that comes and fearful, scary, and sometimes they sound, create the sound like this. But when I read this the booklet, it gives a lot of courage for me. He's an ordinary person. He was born in Tibet, and he came to India, and then after he went to army. After that, he became not early age, he's become a monk. In later stage, he became an army, and then he practiced the spiritual, and then slowly he stayed in the cave for years and years, practiced this. And there are certain area, and there are evil spirit who occupy this area. They're harming, but he tried to cultivate these things. Written in the text, his biography, he writes everything in there. And when you read this kind of books, it gives a lot of courage for, we can do also these things. He's not a monk at a small age. So demons can be controlled by ourselves. We try to remove our ego first. Vienas žinomas lama, jisai dar dabar praktikuoja netoli Dharamsalos urve, jis ten yra vienas ir jisai neseniai yra išleista knygutė, kur yra jau pasakojimas, kaip jisai įveikė demonus. Reiškia, jisai išsiugdė po truputį, kadangi tie demonai, kai pasirodo sapnuose, demonai, kurie kontroliuoja tą teritoriją, kurioje yra tas urvas, nepatenkinti gal tuo, ką daro lama, jie labai baisus, bet jisai išsiugdė atjautą ir suvokė tuštumą, to pavydalo tuštumą ir pasidalino su kitais ir todėl buvo išleista ta knygutė. Taigi, kai, sakykime, tokie jogai, jie medituoja, tai daugelis demonų nori pakenkti, ar atsiranda ir pradeda kenkti, ar trukdyti, kad tai sukuria visokius garsus, jie atrodo labai baisiai ir kelia siaubą. Bet jeigu mes turim drąsos ir turi atjautos ir gali su atjauta ir meilė pažvelgti, tai tuomet jis gali įveikti ir tuos demonus. Ir tai, kad jis išleido tą knygutę, ne jis išleido, bet kad buvo išleista ta knygutė, bet tai jo pasakojama, kaip jisai nugalėjo medituodamas tuos demonus, tai taip pat ir man suteikia drąsos ir padrasina, kad tai yra pasirodo įmanoma, mes galim tai padaryti, galim įveikti ir nebijoti. Pradžioje mes turim pašalinti savo ego ir išsiugdyti atjautą ir meilę ir galim tai padaryti. Juolab, kad tas praktikuojantis jogas, jisai nebuvo vienuolis
nuo pat pradžių. Jisai užaugo Tibete, paskui jisai pabėgo į Indiją ir tik tai vėliau tapo vienuoliu. Bet net ir vėliau pradėjęs praktiką, jis vis tiek galėjo pasiekti rezultatą. Thank you so much for listening my topic for 4 or 5 days. Thank you so much, and I'm very happy to visit to Lithuania, and a very peaceful country, and very amazing for the water, very beautiful water we have. And I'm very happy for the people here, very joyful, and city is very clean, and environment is very good. For me, I visit few here. I enjoy it. I visit many Europe countries, but here is more comfort for me. I don't know this what reason is, but very nice country you have, and you are very passionate for my talk. I hope we get some information for you, and we can see in the future. And we are trying to set up a little center here in Lithuania, and I hope the people you can help for this support also. People is very important for involved in these things. So my good wishes and all the best for you. Išversiu, tada svečias sakė, ačiū labai, kad klausėte mane visas 5 dienas, kad buvote kantrus. Aš labai laimingas būdamas Lietuvoje, šaly, kur yra toks nuostabus vanduo ir tokia puikia aplinka, ir toks švarus miestas, ir tokie draugiški ir džiaugsmingi žmonės. Ir aš esu buvęs daugelį Europos šalių, bet Lietuvoje aš jaučiuosi komfortiškiausiai. Nežinau, kodėl, dėl kurių priežasčių, bet artimiausia ir komfortiškiausia. Ir taip pat ačiū Jums, kad turėjot kantrybės išklausyti, ir aš tikiuosi, kad ta informacija, kurią Jūs gavot, bus Jums naudinga. Taip pat mes stengiamės įkurti ilgainiui čia tokį nedidelį Tibeto medicinos centrą, ir visų Jūsų pagalba ir noras dalyvauja tame tiksle, taip pat yra norimas, pageidaujamas, ir kad labai svarbu, kad žmonės dalyvautų steigiant tokią teigiamą organizaciją. Ir todėl tikiuosi, kad mes dar susitiksim. Ir ačiū Jums labai.